tikiuosi, kad šitas renginys patiks dar labiau negu praeitų metų renginys, o sekantis renginys kitų metų bus dar geresnis negu šių metų renginys. Gerėsim ir tobulėsim. Ne veltui renginys Rail Forward, tik į priekį eina. Ėjimas į priekį yra pažangos, technologijų atspindys. Mes irgi norime ten būti, jas naudoti. Labai gera nuotaika, iš tikrųjų labai daug gražių, šviesių žmonių. Labai lauktas, labai renginys šitas žinom, kad bus geras, tikrai daug lūkesčių, tai nuotaika pati geriausia. Ir ypač, kad važiuoju traukiniu ryte, tai kas gali būti geriau. Tai iš tikrųjų pamatyti tiek kolegų gerų vienoje vietoje ir pabendrauti yra puikus dalykas. Tai smagu tokiam būry būti kolegų, vadovų, tai tikrai fainai. Aš pirmą kartą tokiam renginį, žinau, kad geležinkeliai šitą renginį jau turi antrą kartą. Deja, praeitais metais neturėjau galimybės dalyvauti, tai šiandien esu labai laiminga, kad esu čia ir dėl bendros nuotaikos, bet turbūt dar labiau esu laiminga dėl temos, kuri šiandien bus diskutuojama, nes kai pagalvoji viso ko ašis, dėl ko mes veikiam, tai yra klientai. Lūkesčiai dideli, tikiuosi, kad išspręsime kliento klausimą, atrasime jo vietą ir išdiskutuosim, kas svarbiau - infrastruktūra ar klientas. Man labai patinka, kad tema yra klientas, o klientai turbūt yra svarbiausi pas mus šiuo metu ir aš labai džiaugiuosi, kad visa organizacija eina link kliento. Tai įdomu, ką sakys pranešėjai, kaip mes čia toliau visi dirbsim ir kas bus toliau. Man paslaugų tiekime yra pats svarbiausias klientas, mes viską darom dėl jo. Tai tikrai ir prieš renginį kalbėjom su kolegom ir žinau, kad pristatymus darys, tai mes kiekvieną dieną apie tai galvojam, kalbam, tobulinam ir visą laiką manau, kad galvosim.